Na, tikrai visada smagiau yra laimėti negu pralaimėti. Bet tikrai, kaip sakau, šiandien ta darbinė tokia pergalė per sunku tokį laikotarpį. Nes mums tikrai dabar yra tas momentas, kai mes vizualiai labai matosi turbūt ir iš šono, kad fiziškai mes tikrai tokie pasėdę ir dabar labai džiaugiamės, kad pagaliau mes užsitikrinam tą šeštą vietą, nereikės dairytis į kitus varžovus ir dabar reikia tikrai gerai susiplanuoti tą laiką iki atkrintamųjų ir pradėti ruoštis jau nuo artimiausių dienų, būtent pirmom rungtynėm jau su Neptūnu. Anonsuokit tą seriją, kaip manot, Neptūnas bus favoritas jūsų nuomonė ar pasvalysit? Jie trečioj vietoj. Tai met, ne, žinot, jau čia tą favoritą tikėti, nei aš libdysiu jiem, nei jie kratysis jos, nei jie permės mums, kaip sakau. Taip, per sezoną buvo daug atkaklių rungtynių tarp mūsų ir tą pusę, paskutintos rungtynės labai stipriai pralaimėjom Klaipėdoj, bet manau, kad viskas prasidės nuo nulio, tai kaip komandos pasiruoš, kaip ne tik taktiškai, fiziškai, bet psichologiškai, tai yra vėlgi atkrintamųjų rungtynių serija yra visai kas kita, bet dabar iš tikrųjų taip toli nežiūrim, reikia pradėti šiek tiek nuo savęs, ne tikrai negalvosim dabar artimiausias dienas apie patį Neptūną, apie jų žaidimą, galvosim apie savo žaidėjų fizinę būklę ir traumos, mikrotraumos, tai labai norim tą laiką išsigydyti ir kad tikimės viską padaryti, kad ateiti į atkrintamąsias su pakelia nuotaiga, pakelia forma. O Lisa Šošis spės pasiekti? Negaliu pasakyti nei taip, nei ne, neslėpiu čia nuo Neptūno, bet su Žalgiriu tikrai nežais. O jam kiekvieną dieną stebima nugara yra daro pratimus, o čia nuo pačio žmogaus organizmo priklauso, kaip jisai greit atsistatys, bet mes aišku tikimės, mes viską darom, jisai pats viską daro, kad jisai atsistatytų, o kaip bus, tikrai pamatysim, bet sakau, yra ne tik Lisas, yra visa komanda tokia, kaip sakau, apdaužyta dabar, bet negalim dabar toks momentas sezono, visom komandom tas pats yra ir dabar mums reikia tik tai tvirtėti psichologiškai, fiziškai, svarbiausiai, tai ir tą bandysim daryti, nes ir šios dienos rungtynėse matėm, kad kai pataikom, atrodo viskas yra neblogai ir pakankamai gyvai žaidžiam, paskui po kažkurios atkarpos pradeda metimai nekristi iš pokrepšių ir iš toliau, jaučiasi nuovargis, grinai jaučiasi nuovargis ir sakau, bet aš tik noriu padėkoti vyram, nežinau, jau prieš rungtynės kalbėjom, kad žinom savo bėdą, bet turim prakentėti, kaip sakau, tas rungtynės, kad galėtumėm ramiai ruoštis atkrintamosiom dabar. Tokios rungtynės, kur galima sakyti, nu, kaip pasakyti, lėmė, nelėmė kažką, tai aš manau, mažai ką lėmė, nes liko rungtynės su Žalgiriu ir iš tos paskutinės vietos labai jau buvo, kaip sakant, sunku mums pasikraštyti, bet aš galiu pasakyti, kaip be būtų, gali skyrus ten keli žaidėjus, va, Linkevičių šiandien kaip tik prieš rungtynę avariją padarė, jis žmogus biški toks, biški stresė buvo, tai gal tas nesigavo, bet dar trūko, pavyzdžiui, šiandien labai trūko Sinicos, labai kuris mums padėdavo, ten įsimėtė, bet tikrai labai trūko, klaidų daug viską, bet taip jautėsi, žinot, kaip pasakyti, nesijautė, kad mes paskutiniai žaidžiam. Mes žaidėm tokias rungtynės gana emocingas, kai visą laiką žaidžia Prienai ir stengiamės be legionierių žaidimą realiai, be Bristolio, be Brodusio, šiandien Lukošovas tik vienas buvo. Ir ta kova tokia visai buvo nieko, jeigu mes dar būtum, kaip sakant, išpildę tos visus dalykus, kur buvom susitarę, tai manau, dar galima buvo pakovoti tikrai dėl pergalės, o kas liečia patį žaidimą, tą nusiteikimą, viską, nu, sunku nuteikti labai žaidėjus, kurie jau, žinot, sakant, kai kurie jau gal išvykę. Aš matosi iš tų jaunesnių gal, kurie ten daugiau įdeda įnašo iš Žukauskas, Edvinas šiandien, antrą pusę Miniotas, taip tie žmonės tokie gal, tokie biški, rodėsi, kad jie iki galo nori žaisti, nes jiems reikia kur eiti į priekį, žinot, rodyti, kad jie žaidžia. Tai va, sumoj kaip galiu pasakyti, nėra tas rezultatas toks, ir pagal žaidimą, ir pagal rezultatą baisus, vis dėlto pasvalys turi tikrai eilę neblogų legionierių, neblogai žaidžia. Tik aš galvoju, tos prieš paskutinės rungtynės galima, negalima sakyti, buvau per rungtynės labai nepatenkintas, bet
po rungtynių galiu pasakyti, kad žaidėm visai neblogą krepšinį, tą, ką mes turim su vienu centru. Tai dėl centro turbūt ir daug aikštės gynybos taikėt, turbūt ne, realiai nežinau, mes realiai matėt, asmeniškai nesigavo šiandien niekam klaidos, galima sakyti, kas antrą ataką, klaida, ką mes buvom sutarę, užtad mes ir, žinau, tai čia yra, kai vienas vienu nesugebė, arba ką susitarę su, kaip sakant, sužaisti, reikia aikštės to. Aikštė gavosi, gali pasakys, visai neblogai, jie pristojo ir jeigu ten da, būtum atkovoję kelis kamuolius prie apylygaus rezultato, aš manau, mes galėjom dar pakovoti sportinę pergalę. Tai linkim likti kaip nors LKL'e? Tai va, manau, žinot, būtų liūdna be priemonių.